Lukai. You son of a bitch. Tai ką, pagaliau susitikom? Crazy video. Jo, šiandien mes su Luku darysim pečius. Mano kanale bus pečių treniruotė, bičas turi čia kažkokius tai blemba, krepšinio arba futbolo kamuolius kažkokius tai pritaisytus. Čia aišku viskas photoshopas ir ten montavimo dėka viskas. CGI visiškas, čia green screen'as, nieko nematot. Tai dabar bus, jūs pamatysit pečių treniruotę, būtinai pasižiūrėkit video iki pabaigos, nes tenais bus konkursas. Lukas padovano savo mytybos programą, padovano savo kepurę ir padovano savo maikę. Maikę ir dar sporto planą irgi. Jo, tai žiūrim, laikinam, komentuojam, einam pas Luką į Instagramą ir video gale bus konkursas. Taip. Cool? Davai, varom. Dylan! Klausyk, mes pasitėjom susipažinom 2015 metais. Labai, labai senai, irgi manau dar anksčiau gal net. 15 metais mes pirmavom su tavim video, dar kada buvo body creator. Mes naprysę darėm Warrior Street Workout. Prie turniko dar esu jau darėm. Taip. 2015 metais tau kiek buvo metų? 16 metų, 16-17. Dabar tau 21. Na tai ai, biškai daugiau, 17, taip. Dabar tau 21. Praėjo daug metų, jo. Blet, ką tu valgai? Ir kokiais, aš mačiau kiekius, tuos blinus, kaip tu vynioji tiek blinų? Taip, nu pavyzdžiui, irgi daug kas manęs klausinėjo, kaip mane atsibuvo savalgyti tuos blinus, arba tenais tą patį maistą pastoviai, tai ties pasakius, tą vištieną, tarkim, valgyti 5-6 kartus per dieną, 5 metus iš eilės, 6 metus iš eilės, kaip tik atsibodo. Aš vien tik tuos, kaip blyną pasidarau, ten skaniai gali prisidėti, ten ir su sviesto, viso kito, tai jau vietoj mėsos bent keli blynai daug geriau išeina, tai bent paįvairinta mytyba, žinai. O toks storis, ant viršaus dar vynioji kiaušinių. Oi, taip. Klausyk, noriu šiandien patarys su tavim treniruoti, bet žinai ko, pas tavę labai platus rėmas, ir žinai, vat man ko trūksta, daug ko trūksta, bet jeigu taip žiūrėt, priekinės dalies. Nes vat kada žiūri į rėmą, ta visa masė, sakykime, visa agresija eina iš pečių. Jo. Būtent iš priekinės dalies. Da, galas dar yra, šonas, bet vat būtent masyvumas, kada ateini žmogui, žinai, ypač jaunuolį, kada žiūri, priekinė dalies. Ar nori biš labiau agresyvesnis būti, eh? Noriu, kad kitos dar būtų agresyvesnis. Tai davai parodom gerų tokių įdomių pratimų, kur būtent tu pramuši priekinę dalį. Tai galim šis padaryti taip, galim pečius padaryti stipriai ir paskui galim iškant galo rankas. Davai, padarysime rankas. Rankoms turiu privamasų, Matėjų. Tuo. Papasakosiu. Tai galėsim kaip tik, kai tada galėsim padaryti, žinau. Davai. Ok. Klausyk, tu mėgsti pečius daryti sunkiai? Nu žodžiu, esmė, mano visų treniruočių esmė yra tokia, visą ką gerai apšylu. Tai būtų, tiesiog, aš visą kaip treniruojus, tai skaičiuoju tik tais working sets. Tai tas serijas, kai pasiekiu maksimumą ir tarkim, koks 10 pakartojimas yra jau negalėjimas failure. Tai tarkim, pirmą pratimą jo, tai pirmą pratimą visą kaip darau, tai paimu tokią kaip bazinę ir padarau daug daugiau pakartojimų, kad apšilti raumenį, kraujo privaryti raumenį, kad tiesiog gerai apšilti, išvengti traumas. Jau antras, trečias, ketvirtas pratimas jau varau tiesiog 100% pilna jėga, kiek galiu, kaip pat negalėjimo. Tai pavyzdžiui... Esmėriškas plėšai raumenį. Jo, tai visą laiką, tarkim, padarim kokią krūtinę, tai pradžiai gerai apšilu, paskui padarau kokį bazinį pratimą, tarkim, štangos spaudimas arba hanteliai, maksimaliai kokias 5-6 serijos ir paskui kitas pratimas tada būtų... Ta maksimaliai tuomenį darau kokius 5 pakartojimus su didelė jėga. Taip. Paskui antras pratimas būtų labiau kaip pampui. Tai pavyzdžiui, einu su kabeliais, tai darau kokį 15 pakartojimų, bet lietai suspaudžiu, taip, kuo daugiau pakartojimų. Tada kitas pratimas bus vėl jėgai. Tai pavyzdžiui, hanteliai. Jo, hanteliai vėl kokie apie 8 su dideliu svoriu, bet su taisyklinga forma. Ir paskui kitas pratimas būtų koks nors plėšimas, kad dar išplėšta raumenį ir dar daugiau kraujo privaryti. Tai kokie plėšimai su hanteliais geru išlaikyti. Tai aš tokį visišką miksą pro viską praeinu, kad sukeltą tokiais kuo didesnį stresą raumeniui, kad paskui po treniruotės, kaip valgytum, dar daugiau ir auktum dar daugiau. Tai tu darai ir plėšį raumenį ir gazai hiperplazinį. Taip, ir pavyzdžiui, netgi ant pačio galo padarau kokį paskutinį pratimą, tarkim, tai pačiai krūtiniai kalbant, atsispaudimų kokios dvi serijas po kokių 50 kartų, maksimaliai kiek galiu. Kad nei vieno atsispaudimų pas negalėčiau padaryti su savo kūno svoriu. Ok, nu tai davai, aš... Tai pačiam būtų tas pats principas, gerai apšiltume, tai mostais, paskui antras pratimas būtų koks nors spaudimas, ar hanteliai, ar su štanga, irgi su maksimaliu svoriu. Ir paskui visą kitą, tai galima būtų su treniruokliais gražiai pajausti tas deltas. Gerai, davai, kyla. Ok, klausykit, mes su Riedis LT darėm integraciją nuo pavasario pradžios ir aš per visus tos mėnesius pravažiavau beveik 1500 km su šitų nustubių riedžių. Žinot ką, pasibaigė visas sezonas, bet aš noriu, kad ne tik aš pajaučiau tas gerasias emocijas, bet kad ir vienas iš jūsų irgi pajaučiau tas aфиginas emocijas, kada jūs esat laisvas, jūs kaip paukštis po glais. Tas tarsi važiuojat motociklu, bet iš tikrųjų tai yra ekologiškas, aфиginas transportas, tai yra riedis. Žiūrėkit, konkursas. Aš noriu padovanoti savo tokį vienintelį ekskluzyvinį riedį, kadangi tokios spalvos Lietuvoje jūs
niekada ir niekur nerasit, nes būtent šita plėvelė yra apklijuotas tiek mano automobilis, tiek šitas riedis. Konkursų sąlygos, žinokit, labai paprastos. Visų pirma, tai užeikite mano Instagramą ir sekit mane Instagrame ir tenai surasit tą trumpą video, kur ir bus nurodytos absoliučiai visos sąlygos, kaip dalyvauti šitame konkurse, kada bus skelbiamas nugalėtojas ir visa informacija būtent bus mano Instagrame ir ten surasit tą video. Draugai, riedis man suteikia labai daug emocijų, aš noriu, kad jūs tas emocijas patirtumėt irgi. Visas rugsėjis, aš manau, kad dar spalis, galbūt netgi lapkričio pradžia, galbūt netgi vidurys ir jūs galėsite važinėti šito riedžio savo mieste. Nesvarbu, kur jūs gyvenat, Vilniuje, Kaune ar dar kažkur, mes išsiusime nugalėtojų šitą riedį ir paskambinau, žinokit, riedis.lt ir sakau, Hebra, aš pralaimėsiu savo riedį savo sekėjams, bet ką nors duokit gero ir jūs paruošit šitą riedį, sakykim, važiavimo 100%. Sako, be problemų pakeisim kaladėlę stabdžio, grinai viską susuksim, kad jisai atrodytų kaip naujas. Ir sako, dar pridėsim spiną. Spinos kaina yra beveik 100 eurų, tai galėsite, jeigu ką, prirakinti kur nors mieste, niekas iš jūsų pagalais to riedžio nepavoks. Viskas, draugai, mažiau kalbų, daugiau darbų. Mano Instagramas, suraskit video, ten yra konkurso sąlygos ir vienam iš jūsų atiteks šis nuostabus elektrinis riedis. Daugelis klaidą daro, pavyzdžiui, žmonės kelia hantelį aukščiau negu alkūnė, tai čia yra blogai. Tai esmė turi alkūnę skilti virš. Tai, pavyzdžiui, įsivaizduoji, lyg kažkas kabliuką prikabina ir kelia tavo alkūnę virš. Tas pats ir su nugara, netrauk. Taip, pavyzdžiui, su nugara irgi atplaiduoji tos pirštus, žinai, ir visą esmė suspaus nugarą, nes suspaus nugarą jis nedirbs. Tai daug kas pečių neturi, nes užsipaima per didelį svorį ir kelia tiesiog iš trapecijos, o ne iš pečių. Tai šonus padarėm po 20 kartų, paskui į priekį 20 kartų, tada va taip 20 kartų ir paskui 20 kartų taip. Tai čia bus tik kaip apšilimas. Dabar kiekvieną seriją vis svorį didint ir tiktais bus mostai. Tai tarkim dabar paim kokius 5, kokius 15 kartų, paskui kitą seriją imti 10 dugus, kokius 12 kartų. Kol prieisim prie? Prieisim, kad vos kokius 6-8 padaryti. Oh. Ir kiekvieną seriją vis didinį svorį. Ok, klausyk, rankas, nemažai kebras čia laiko, kažkas laiko čia. No, aš sustoju ten, kur pajaučiu, tiesiog, kad ramūnė atsipalaiduoti. Nes jeigu čia sustosi, atsipalaiduosi. Tai maksimaliai kažkur turi sustoti, kad tas ramūnė atsipalaiduoti. Kad visą laiką įdama, tai pas pagal save labiau pajaus. Čitinką naudoji? Ant va, kaip bus paskutinė serija, tai bus maksimaus svoris. Tai mes, kadangi dabar dvies padomės, mes galėsime kam padėti. Tai aš už tavęs atsistosiu, tau padės pakeldėsim svorį, dar pas sulėtino leidinės. Stovim darai, sėdim, ką darai? Įvairinu. Pavyzdžiui, paskutinė serija kaip didelis svorį mutai atsistojas, kad galėčiau biškį savo padėti užsimest, bet tada lėtai nuleidžiu, negatyvas apkrauna dar daugiau raumenį. Tai lėti negatyvai dar labiau apkraus raumenės ląsteles, o tai reiškia dar labiau jas suplėšysi, tai kai pasistatysi, jos augs dar stipresnės. Tai atvirkščiai dar esi nauda daryti negatyvus negu stumimą, pavyzdžiui. Dažniausiai kebra greitai nuleidžia, nes skausmas didžiausias nuleidžia. Jie tiesiog daro mostus ir tiesiog tą inerciją naudoja. Tai esmė, tam bodybuilding yra sustabdyti inerciją. Tada bus kuo geriau. Paskui, kaip hantelis eina į viršų, mažas pirštas kyla į viršų. Tai tarkim, turi įsivaizduoti, kaip pakeli svorį, tarkim, išpili vandenį. Jeigu gali stiklinę, jo. Bet tos deltos dar labiau įsijungs. Kada grįžai iš Amerikos? Šiaurės Amerikos. Prieš mėnesį. Kiek ten laiko buvai? Tu Vancouver'e buvai? Jo, buvau Vancouver'e, ten gyvenau 1,5 metų. Ką ten veikiai? Dirbau treneriu ir paskui buvau paaukštintas į assistant manager. Vadovą padėjai. Darbo viza buvo? Taip. Į Kanadą sudėtingiau gal turbūt negu jie? Ne, atvirkščiai. Atvirkščiai? Jei, pavyzdžiui, Kanada, jeigu tarkim turi aukštąjį, tai iš viso labai lengvai gausi. Jeigu neturi aukštojo, tikimybė yra gauti. Jeigu, tarkim, esi specialistas, to įsitį, kur jie ieško. Tai patrūksta daktarų, šį daktarą? Taip, tai pavyzdžiui, fitnessas dabar bomba visam pasaulyje, tai trenerių reikia gerų. Ir dar kaip aš turiu... Reikia, tai jisai nepripildyta. Jų yra, bet, pavyzdžiui, man padėjo, nes aš turiu daug sertifikatų išsilaikęs, tada turiu aukštą social media. Ir dar, kaip, pavyzdžiui, pa mane viskas straipsnė reišė, taip toliau, nes jie viską patikrina. Tai man padėjo gauti. Plus, aš dar gavau job offer iš kitos salės, tai mane susirado, tai man davė savo darbo pasiūlymą. Iš tą darbo pasiūlymą, kaip siunčiau paraišką gauti tą vizą, kaip prisegiau tą darbo pasiūlymą, kad aš turiu, manęs jie nori, tą salę, tai tada iš karto jo davė maniau. Kaip nusprendė važiuoti tą Vancouverį? Gavai pasiūlymą, ne pats sugalvojai? Ne, tai mano svajonės tai, kad buvau išvažiuoti į Ameriką, tai aš tada, kaip tiesiog galvojau, kad vieną dieną ten išvažiuosiu,
Tada bišė, kad mane Vancouveryje surado tą salę, pasiūlė man darbą. Kaip tai surado? Per internetą. Instagramas? Jo, jo. Ką tu prašai? Looking good, man, come on. Ne, visu, esmė tame, kad pasiūlė, ar aš taip nenorėčiau, kad atvažiuoti pas juos padirbėti, nes kaip tik jiems reikia trenerių dabar. Per Instagramą? Taip. Tai dėl to? Kiek tūkstančių tada sėkiai turėjai? Ta, prieš išvažiuojant aš turėjau 16 tūkstančių. Ta prasme, ne šimtus reikia turėti. Jo, jo. Tai pavyzdžiui, netgi tenais, tarkim, pas mus Lietuvoj, tenais sportininkai, tarkim, nori visokių rėmėjų, visą kitą. Ir visi kalba, reikia daug sėkiai. Tai, pavyzdžiui, būdamas Vancouveryje, turėjau keletą draugų, kurie turi, vienas turi 1000, sėkiai, kitas turi beveik 2000. Ir jeigu žinot, yra BPI, BPI firma, tai remia, tas, kuris turi 1000, remia jį todėl, nes tiesiog dalyvauja tik varžybose. O kita remia irgi tokia firma Beyond. Nu žodžiu, esmė tame, kad pas juos, tarkim, jeigu dalyvauja varžybose, rodai pristatybą ir nori tave remia ir tau padeda. Taip prikaupiau patirties, pamačiau tam tikrą kitą pasaulį ir pamačiau, tarkim, ką galima būtų pritaikyti Lietuvoje ir žiūrėti dar daugiau pinigų. Ir aš gavau, būdamas ten pusantrų metų, dar kai mane paaukštino būti assistant manager, aš kaip tik dar gavau tokių papildomų taškų ten būdamas, tai aš gavau tą vizą visam laikui, tai aš galiu bet kada grįžti dabar. Rimtai? Jo, jo. Tai aš dabar kaip gavau tą vizą, dar plus varžybose, aš užimu antrą vietą, ten didžiausiose kultūrizmo varžybose tenai Kanadai, tai man irgi tas laimėjimas davė daug irgi kaip respektui tenai vadinama. Tai žodžiu, ir aš gavau tą vizą, tai nusprendžiau grįžti. Tiesiog susitaupiau ten pakankamai pinigų, savo reklamą čia visai Lietuvoje visai gerą pasidariau. Ir pagalvojau, kad čia visai norėčiau grįžti pas šeimą, pas draugus ir irgi čia galime gerai, manau, investuoti gerų pinigų pasidaryti. O ten dabar bet kada galėsiu grįžti. Kiek už valandą ten ėmėjai treniruočiau? Kaip pat tik atvariau, dar tik kai pradėjau, kaip klientus susirašiau, tai ėmėjau po 100. 100 baksų, kanadietiškų. Taip, tai, apie 80. Bet po to, kai mane jau paaugo, nes aš jau antrą mėnesį aš jau buvau full time. Tai full time skaitėsi, kaip padarai 120 treniruočių per mėnesį. Tai čia apie 6 į dieną. Tai aš jau, nes tenais, pavyzdžiui, tokių kultūristų nėra labai daug, tai aš ten labai išsiskyriau nuo visos minios. Ir ten trenerių, pavyzdžiui, pas mus Lietuvoje trenerių lygis yra pakankamai aukštas palyginus su jais. Pas jos informacijos daug nėra, taip. Tai aš vien tik tenais irgi vesdavau tokius kaip seminarus treneriam apie mitybą, apie sportą, visą kitą. Dėl to aš ir gavau tą paaukštinimą, būt pasimedžio. Tai kaip aš jau buvau paaukštintas, už treniruotę ėmiau po 160 už valandą. Čia nėra super daug. 100 šiam jau daug. Ne. Jo, bet aš 100 jau nelabai. 100 yra, tarkim, kaip pas mus Lietuvoje būtų 30 eurų. Jau. Nes ten pragyvenimas. Jo, minimumas ten 1400, jeigu neklystu. Nes ten chato kainuoja išnuomoti jau. Jo, aš pavyzdžiui, irgi, aš tokį gražesnį butą pasiėmiau, jau kaip savo galėjau leisti, tai vieno kambario buto nuoma, pačiam Vancouveriai, mokėjau mėnesį 1800. Pavyzdžiui, aš buvau pamiršęs, čia Lietuvoje atvariau, kokį remį nueinu, tai visur yra šaldyta, žinai. Taip. Tenais viskas yra vietoj pagauta, fresh, šviežiai viskas super labai gerai. Ir wild caught. Visur wild, visa žuvis yra wild. Ir aš dabar keisiu, aš žuvies dabar nelabai perku žuvies. Vištienos krūtinėlė ten kainuoja. 1 kg 21 doleris. Krūtinėlė vištienos. Žuvies netgi dar pigesnė, lašiša biškai pigesnė. Tai šiandien vištienos veikia nevalgo, valgo menkė pasovietui. Lašiša yra pasovietui. Jo. Tai mane labai nustebino, kad vištiena yra dar brangesnė už žuvį. O steiko kaina tokia pati kaip vištienos. Aš vištieną net buvau pamišęs, tiesiog žuvis. Tiesiog žuvis yra netgi dar geriau. Lengvesnė, skrandžiui, geriau pasisavino, visą kitą. Na, bandom 10 minučių pagalbą. Rankas daugiau ištiestas. Va, tai. Dar aukščiau biškai. Dar 6, važiuojam. Vienas. Nedaryk polisio apačio, iškart keli virš. Va, taip. Dar 4. Vienas. Du. Dar 2. Op. Dar 1. Na, labai gerai. Aš sakė, jeigu nori priekinės deltas, labiau daryk iš priekio, bet aš dažniausiai darau šiaip iš galo. Bet jeigu nori labiau deltas, tai priekis tiek dominuoja daugiau. Bet kadangi tau, tai darom jo iš priekio. Kaip plačiai tu įmė? Tai priekiui būtų truputį čiut-čiut siauriau. Ir tada turi alkūnės eiti į priekį. O taip. Taip. Na, taip, taip. Jo, visą laiką irgi vis tiek apsiprantu su štanga tuščia, su lengvesiniu svoriu, praidinu. Duodu kūnui apsipras prie to judesio. Niekada nepuolu iškart prie didelio svorio.
Čia galim uždėti daugiau. Tai, pavyzdžiui, irgi savo klientam rekomenduoju daryti kokią bulką, daryti kokias 10 savaičių auginti masę, ir kas 4 savaitės padaryti mini dietą ir paskui vėl daryti. Tokius svyravimai dar vis tiek tas kūnas dar geriau reaguoja, nesustorėja išlaikyti gražų ryškumą ir dar labiau progresuoja. Tai visą laiką po kiekvienos dietos aš dar labiau progresuoju. Tai, pavyzdžiui, dabar vien tik biškį darau, mes užsiauginau. Tai aš dabar vat nežinau, nes jeigu reikės vėl dalyvausiu varžybose kitą pavasarį, margės vėl mesti raumenį, tai aš nežinau, nes šiaip raumenį dar sunkiau mesti negu riebalą. Nes man pakeškai turi vos nebadauti daryti kardio. Bet aš žinau, nes pro kortą būtų lengviau laimėti man Classic Physique. Varyti su į kultūrizmą, į Open tą kategoriją, ten, ten milžinai visi. O aš pats labai nenoriu irgi varyti iki tiek. Iš jūsų, nu, aš rekomenduoju su čia visą klientas, kaip dirbu. Ir šiaip draugam patariu tai, kad naudot prie workoutų ant tų raumenų grupų, kurios atsiliek. Nes vis tiek, pavyzdžiui, vien tik su tuo argininu, kaip pastovi irgi naudoju, kūnas pripranta ir praranda tą tokią naudą, jo. Tai geriausia, kad irgi nori labiau užpumpuoti, geriau panaudoti kokios krūtinės ir pas tave atsilieka rakščių. Plus irgi kofeino vartojimas pastoviai pripranta ir reikia didinti dozę, paskui irgi kofeinas nėra labai gerai. Taip, nes vis tiek tas stimulantas, kuo daugiau stimulantų vartoji, užkelia kortizolio lygį hormoną ir streso hormonas, taip. O stresas yra be galo blogai raumenų gynime, nes tada rieblų gali priaukti ir tada prasi raumens gali. Nesinervuokit, kitaip žodžiu, auks visas. Kuo mažiau stimulantų, jo. Ką dar darom? Ta, tai dabar jūsų supersetą padarysim priekinę deltą su galinę. Okay. Ir paskui galėsim rankas. Dava. Žodžiu, į priekį. Darysim 15. Iki ausų maždaug. Jo. Okay. Ir tada 15. Galas. Jo, iškart. Okay. Ir tada jūs įsikart, kaip vieną seriją iš tos du padarai. Ir leisti irgi hantelį, kad ramonė atsipaiduotų. Ne visiškai kaip pat galo, bet tokiu biškį kampu sustot. Su piniu nedaryti. Kad visą laiką jo, kad dirbti ramonė ir sustabdyti inerciją. Nu, kad nebūtų, kad nebūtų va taip. Čia all day gali daryti. Čia tam niekada neauks ramonė, tai turi nuleidi ir lietai į apačią. Ir čia sustoji. Tad vėl. Čia galima veiksnis pasižiūrėti, šitą dalis kaip dirba, netgi skaidulos matosi. Tada kaip eini į viršų, truputį pasukia hantelį vidų. Jo, ir rankos daugiau ištiestos. Va. Va, dar du. Ir dabar alkūnės išmes į mane labiau. Tada deltos dirbs. Nes jeigu alkūnės eis į galą, tada labiau nugarę dirbs. Esmė dabar deltos pajaus. Aha. Žiūrėk, davai taip. Aš tavo hebrai padovanosiu papildų, o tu mano hebrai, kurie žiūrės pas mane, padovanosiu kepurę. Dėl. Dva kepūrė ir maikė. O jo, aš papil... drąsiai, cool? Kad būtų lygų. Jo. Gerai, tai va, tai tuomet žmonės, kurie sekat mano šitam kanale žiūrit, tai nuo vadimo gausit papildų ir būtent kokių? MyProtein už 100 eurų hebrai padovanosiu ir padovanosiu porai. Tai prasme, vienam žmogui, kuris ateis į mano Instagramą, pamatys šitą trumpą video, užtagins ten savo draugą ir vat jam su savo draugu padovanosiu papildų MyProtein už 100 eurų. Dva, ir tada sutariam taip, kad pas tave, iš tavo publikos žmonės, kurie ateis, iš manęs gaus kepurę insane, maikutę, ir dar tada aš padovanosiu savo sporto programą 2 savaitėm, raumens auginimui. Cool. Tai sąlygos paprastos. Sekti Luką, sekti mane ir po mano video komentuoti ir taginti draugą, po jo video taginti irgi jo, taip, draugą. Tiesiog po video Instagram'e užtaginti kokį nori draugą ir kaip tik jam irgi bus įteikta, galėsi pasidalinti prizais. Jo, nu ir aišku, prenumeruokit mano kanalą ir prenumeruokit Luko kanalą YouTube'o. Nepraleisti tokių naujų video. Su, Lukai, davai, ačiū tau, susimatysim dar aš manau ne kartą. Tai